Santuoka yra vyro ir moters ėjimas kartu kelyje, kuriame vyro uždavinys – padėti žmonai, kad būtų labiau moteriška, o moters uždavinys – padėti vyrui būti labiau vyrišku. Taip kalbėjo popiežius Pranciškus sekmadienio mišiose Šventojo Petro bazilikoje, kurių metu palaimino 20 Romos vyskupijos jaunavedžių porų. Su Romos vyskupu Pranciškumi koncelebravo jo vikaras Romoje kardinolas Valini, vyskupijos viceregentas arkivyskupas Janone ir apie 40 jaunavedžių bičiulių kunigų. Šeimų jėga. Žmoniškumo svoris šeimoje yra nepamatuojami. Santuoka yra gyvenimo simbolis, tikrojo gyvenimo. Tai nėra fikcija, tai dalyjimasis skirtumais. Tai nėra tiesus kelias be konfliktų. Todėl svarbu, sakė popiežius, niekuomet nebaigti dienos, neišsprendus iškilusių galimų konfliktų.